Rikiui kliba dantis. Kaip ir visuomet, skruzdėliukas Rikis, atsibudęs ryte stipriai pasirąžė, pasukiojo galvą į abi puses, ištiesė galūnes ir jas pakratė. Tuomet šoko iš lovos, nusižiovavo, savo vonios kambarėlyje nuprausė veiduką, prasivalė akis, atliko keletą pritupimų, susilenkimų, pakelnojo kojas ir striktelėjo link durų, kad galėtų nusileisti prie Cecilijos kambario lango. Saulė jau buvo patekėjusi ir gražiai ritinėjosi žydrame danguje. Rikis nusileido prie Cecilijos lango, pabarškino į jį ir kyštelėjo galvą pro pravertą ventiliacinę angą. Cecilija, ar girdi? Man atrodo jau laikas keltis. Eime, šiandieną laukia graži diena ir mes turime kažką įdomaus nuveikti. Cecilija pramerkė akis ir pamatė Rikį jau stovinti prieš ją ant šalia lovos stovinčio rašomojo stalo. Labas rytas, Riki, atsakė Cecilija, vangiai ir iš lėto. Žinai, aš visai norėčiau pusryčiams vaflių. Vaflių? Paklausė mergaitė. Taip, vaflių, atsakė Rikis. Tokių kaip per reklamą rodo. Tokių su šokoladu arba su uogomis ir cukraus pudra. Net akis padidėjo Rikiui, kai jis taip pasakė. Šypsena pasidarė plati ir liežuvis šiek tiek išlindo, o burnoje pradėjo kauptis seilės. Vafliai! Šūktelėjo jis. Na gerai, gerai. Vafliai, pakartojo Cecilija ir atsistojo iš lovos. Eik į virtuvę ir palauk manęs ten. Galėsime papusryčiauti. Aš tuoj nusiprausiu, apsirengsiu ir sugrįšiu pas tave. Tik luktelėdamas manęs virtuvėje nieko nepridirbk, tarė Cecilija. Skruzdėliukas Rikis nuėjo į virtuvę ir atsisėdęs laukė Cecilijos. Besidairant po virtuvę, jo dėmesį patraukė ant stalo gulinti receptų knyga. Priėjęs arčiau, perskaitė 500 visų laikų geriausių receptų. Va tai tau, pamanė jis, ir iš smalsumo nenustygo vietoje. Jam būtinai reikėjo atversti tą knygą ir pasižiūrėti, kas jos viduje. Jis pradėjo trypčioti ir keistai svyruoti į šonus, bet ilgai nelaukęs, čiupo už knygos krašto ir atvertė pirmąjį puslapį. Atvertęs knygą, jis pamatė begalę skaniausių kepinių ir patiekalų nuotraukų. Visos nuotraukos knygoje buvo tokios skanios. Ir štai, atvertęs dar vieną puslapį, jis išvydo vaflių nuotrauką. Būtent tokių vaflių, apie kuriuos ir svajojo. Grįžusiai Cecilijai, jis puolė rodyti, ką atradęs. Žiūrėk, žiūrėk! Šaukė jis. Ką aš radau? Štai tokių vaflių noriu. Būtent tokių su cukraus pudra ir uogytėmis. Cecilija, atidžiai perskaičiusi receptą, pažadėjo Rikiui tokius pat vaflius pabandyti iškepti. Ji mikliai išsitraukė reikiamus indus ir įrankius bei kibo į darbą. Neilgai trukus, vafliai jau garavo lėkštėje ir buvo gausiai apibarstyti cukraus pudra,
kurios Rikis prašė vis daugiau ir daugiau. Cecilija įspėjo, kad cukrus ir visi saldumynai nėra sveika dantukams, todėl ji užbarstė jos tiek, kiek ir buvo parašyta receptų knygoje, nė lašelio daugiau. Rikis nekantravo paragauti ką tik iškeptų Cecilijos vaflių, nes jie taip kerinčiai kvepėjo ir atrodė lyg nužengę iš nuotraukos receptų knygoje. Šiek tiek luktelėjęs, kol vafliai atvės, Rikis paėmė už vaflio kraštelio ir pabandė jo atsikąsti. Tik staiga jo akys išsipūtė ir jis sušuko. Vaje! Man skauda dantį. Ką? Paklausė Cecilija. Dantį? Oi, čia ne juokas. Reikia tučtuojau apžiūrėti. Gal koks kariesas jau taikosi į mano geriausio draugo dantį, o gal kas įstrigo tarp dantų? Cecilijos galvoje sukosi įvairios mintis, bet ką ji išvydo pažvelgusi į Rikio plačiai atvertą burną, buvo neįtikėtina. Rikio burnoje visi dantis lyg kareiviai stovėjo išsirikiavę į vieną dantų eilę, tačiau vienas apačioje esantis dantis buvo pakrypęs lyg Pizos bokštas. Ji nežinojo, ką ir pasakyti Rikiui, kai jis paklausė, ką ji mato ir kas ten nutiko. Jis buvo labai sunerimęs. Cecilija paklausė Rikio. Riki, ar tavo pieniniai dantis yra visi iškritę? Rikis net nežinojo, kas tie pieniniai dantis. Todėl paklausė Cecilijos, kodėl ji užduoda tokius keistus klausimus ir kuo čia dėtas pienas. Negi iš pieno galima padaryti dantį. Tačiau Cecilija ramiai paaiškino Rikiui, kad pieniniai dantis yra tik dantų pavadinimas, kurie yra laikini ir kuomet ateina laikas, jie patys iškrenta. Tai yra labai normalus dalykas. Turbūt jo pieniniai dantis krenta ir todėl vienam išklibusiam dantukui atėjo laikas palikti jo skruzdėlišką burną. Skruzdėliukui pasidarė ramiau, nes jeigu tai yra įprastas dalykas, jis greičiausiai neserga ir jo dantis dar nesugedo. Tačiau jį neramino, kad tas dantis yra vis dar burnoje ir jis neturi nė menkiausio supratimo, kaip tą dantį būtų galima ištraukti. Cecilijai vos prisilietus ir pabandžius pajudinti dantį, Rikis kaip mat atsitraukė atgal. Ne, jokių būdų, tik neliesk. Tada Cecilija suprato, kad pusryčiai matyt šiek tiek užsitęs, nes jie turi išspręsti klibančio danties problemą. Visgi norisi ramiai papusryčiauti šviežiai keptų vaflių su uogomis. Staiga jai kilo puikiai idėja. Tiksliau, ji buvo kažkur mačiusi, kad prie klibančio danties pririšamas siūlo galas, o kitas siūlo galas rišamas prie durų rankenos. Kuomet kažkas staiga atidaro duris, siūlas stipriai patraukia dantį ir šis iškrenta. Cecilija, nubėgusi į mamos kambarį, susirado siūlų dėžę. Radusi siūlą ir grįžusi į savo kambarį, mergaitė pririšo vieną galą prie durų rankenos, o kitą prie Rikio danties. Rikiui pasidarė šiek tiek nedrąsu. Jis bijojo danties traukimo ir tai yra visiškai normalu. Skruzdėliukas tyliai paprašė Cecilijos.
Tu pabūk, prašau, šalia manęs, nes man šiek tiek baisu ir nedrąsu. Tai žinoma, Riki, aš pabūsiu šalia. Tačiau Cecilija suprato, kad būdama šalia, ji negalės atidaryti durų ir timptelti už rankenos, kad siūlas ištrauktų dantį. Ji pasakė Rikiui, kad jiems reikia pasikviesti kažką į pagalbą. Rikis turėjo neapsakomai didelį draugų būrį miške ir su visais labai gerai sutarė. Todėl ištikus nelaimiai, jis galėjo kreiptis į kiekvieną ir visi būtų buvę pasiruošę jam padėti. Todėl jis skubiai striktelėjo pro langą ir išbėgo ieškoti draugų, kurie galėtų jam padėti. Bėgdamas takeliu per mišką, jis tikėjosi išvysti bet kurį miško žvėrelį ir pirmąjį sutikus paprašyti pagalbos, traukiant pieninį dantį. Ir štai jis išvydo šermuonėlį Maksą. Ei, Maksai, sustok! Ar gali palaukti? Jis prisivijo greitą ir vikrų Maksą, kuris tiesiog lakstė po pušų paunksnę. Kas nutiko, Riki? Paklausė Maksas. Rikis papasakojo visą istoriją ir kad jiems su Cecilija labai reikia pagalbos traukiant dantį su durų rankena ir siūlu. Maksas sutiko padėti. Skruzdėliukas užlipo Maksui ant sprando ir jis greitai šuoliais nuskuodė prie Cecilijos namų. Kuomet atskubėjo į kambarį, Cecilija paaiškino Maksui, ką daryti. Jis turėjo suskaičiuoti iki 10, apsisukti 3 kartus aplink save ir stipriai patraukti už durų rankenos. Jis paklausė, kodėl reikia apsisukti aplink 3 kartus. O Cecilija atsakė, kad taip jis šiek tiek užtruks ir kai patrauks rankeną, bus didesnis netikėtumas. Nors Maksas, tiesą pasakius, nieko nesuprato, jis nusprendė daugiau nebeklausinėti, o imti ir viską atlikti. Cecilija su Rikiu pasiruošė kambaryje. Užrišo siūlą prie rankenos ir danties, susikabino ir laukė lemtingo durų atidarimo. Maksas skaičiavo iki 10. Suskaičiavęs, jis šiek tiek luktelėjo, vis dar nebūdamas tikras, ar reikia suktis iš kairės pusės į dešinę, ar atvirkščiai, iš dešinės į kairę. Tačiau galiausiai jis apsisuko 2 kartus į vieną pusę ir 1 kartą į priešingą. Tada užkišo uodegą už rankenos ir stipriai truktelėjo. Durys atsidarė. Rikis tuo tarpu buvo užsimerkęs ir iš to susijaudinimo išspaudė labai keistą veido mimiką. Jis nežinojo, ko tikėtis ir laukė lemtingojo patraukimo. Cecilija stovėjo šalia, drąsino Rikį įvairiais pasakojimais, kad tuoj viskas baigsis ir nieko jis net nepajusęs, kai tai įvyks. Maksas įėjo į kambarį ir pasikasęs pakaušį, atsargiai paklausė. O ar aš kažką netaip padariau? Cecilija tik dabar atkreipė dėmesį, kad Maksas jau atidarė duris ir įžengė į kambarį. Tu jau čia? Nužvelgdama durų rankeną ir siūlą tarė ji. O tai kaip? Jis staiga nuščiuvo, kai pamatė kitame siūlo gale pririštą Rikio dantį, kuris jau gulėjo ant kambario grindų. Dantis buvo vis dar pririštas, tačiau jau gulėjo išsilaisvinęs iš Rikio burnos. Rikis net nepajuto, kada dantis buvo ištrauktas ir vis dar galvojo, kad kažkas turi įvykti. Riki, suriko Cecilija. Riki, viskas, mes jį ištraukėme. Maksas patraukė durų rankeną ir jis tau iškrito.
sušuko ji ir pradėjo ploti rankomis bei šokinėti aukštyn. Maksas išsišiepė ir pradžiugo. Skruzdėliukas akimirką negalėjo patikėti, kad jis nė nepajuto, kai tai atsitiko. Jis akimirksniu striktelėjo ir pradėjo šaukdamas šokinėti. Valio! Kaip gerai! Dabar galime eiti valgyti vaflių! Kaip gerai! Taip atlikę ilgai planuotą danties traukimo operaciją, Rikis, Cecilija ir šermuonėlis Maksas atsisėdę prie vėlyvų pusryčių stalo ėmė gardžiai valgyti vaflius, užsigerdami arbata. Vėliau Rikis pabandė gerti obuolių sultis su šiaudeliu ir jis suprato, kad likęs tarpas tarp dantų labai tinka šiaudelių įsikišti. Taip patogiai jį įsistačius galima gerti sultis valandų valandas. Taip ir liko tą rytą Maksas svečiuose pas Ceciliją ir Rikį. Visi privalgę vaflių ėjo laukan žaisti žaidimų. Grįžęs namo Rikis pirmą savo pieninį dantį pasidėjo į lentynėlę virš lovos, tam, kad atsimintų, koks išties yra svarbus draugų palaikymas sunkią valandą. Tiesą sakant, Rikis ir kitus pieninius dantis traukė su draugų ir durų rankenos pagalba. Tik kiekvieną sykį pasikviesdavo vis kitus žvėrelius, kurie stipriai patraukę už durų rankenos ištraukdavo klibantį dantį. Tačiau čia Rikio bėdos dar nesibaigė. Kitą dieną jam suskaudo pilvuką. Nuo ko jis suskaudo ir ką darė Rikis, sužinosi kitoje pasakos dalyje. O dabar aš jums sakau iki pasimatymo ir iki kitų susitikimų su Cecilija ir Rikiu.